Ir kas gi čia? Klientai su krepšdėsiais pradės važiuoti. Gal ir man reiktų morčą praleisti. Turim čia tokį atvejį mantrą su benzinu, žodžiu 2,5 N5 variklis, elektrinis aušinimo siurblys. Ir vienu žodžiu problemėlė yra tokia, kad buvo taip, kad nešildė pečiukas, žodžiu, kaito variklis, metė čeką. Ir žodžiu, kaip galim prasitestuoti čia, tai pagreičiau paprasčiausiai, aišku, po to su kompu mes dar testavomės. Bet, taip sakant, be kompo, kaip čia kas, ar veikia normaliai mūsų siurblys. Tai įsijungiam degimą. Palaikom gazą iki dugno. Man atrodo apie 10 sekundžių. Tada, jeigu viskas gerai, tai mes turim išgirsti, kaip mūsų siurbliukas veikia. Šiuo atveju jisai silpnai veikia. Kaip matote, yra čiurkšlytė. Šiokia tokia, bet jinai turi būti žymiai stipresnė. Nu, čia taip pulsuojančiai veikia, čia norinimo sistemos procedūra. Aš dabar paleidau gazą, palaikai tiesiog degimą jungęs 10 sekundžių kažkur ir įsijungia norinimo sistemą. Čia, aišku, prieš tai reikia užpykdyti, kaip aš video sukūręs ten. Tai va, ir dabar čia vat, maždaug veikia maksimalia gale pompa, bet čia yra per silpnai, nes turi čia taškyt belė kaip žodžiu. Esmė tame, kad tai paskui per kompą žiūrėjom irgi, kad jinai dirba ten gal 10% tik tai galingumų. Ir už tai žodžiu gaunasi, kad mum normaliai neaušino variklio, nešildė pečiukas ir panašiai. Taigi keisim tą pompikę. Beje, turim naują kamerą už laikiklį, kurio dažnai nenaudosiu. Tik tai, kai nieks nemato, nes kaip matom, biškai pagniuškė tokia. Na ir štai tas mūsų sirbliukas aušinimos, tai žaižaruoja aliuminiu. Jie naujesniai, nu, plasmasiniai. Šiai čia biškai senesnis variantas, bet manau, kad jis dar geresnis, nes su tais ten būna trūksta korpusas čia, ties ta vieta. Vienu žodžiu, ir ką nusardėm, radom tokį dalyką, kuris biškai buvo netikėtas, tai kad laidas yra čia apsikorozinęs. Buvo pažeista žodžiu ir jisai nuo korozijos pagedo. Čia, kiek suprantu, yra pagrindinis pliusas tam varikliui. Jisai visai nemažai reikalauja energijos, o laidų čia likę labai nedaug sveikų, ta prasme. Tai nežinau, net gali būt taip, kad čia laidą tik tai reik sutvarkyti ir jisai jais kai vėjas. Tai aišku, pradžiai tai pabandysim ir padaryti. Turim pompadūso vakumo pompą, skersas kuolas, kuro siurblį. Čia realiai yra du dalykai viename. Tai gaunasi vakumo pompa, gaunasi šičia, kuro siurblys šičia. Čia kaip matote, yra du dalykai susumuštininti. Ir, ai, palauk, ne, čia vakumo pompa. Ne, čia bus vakumo pompa, o čia yra kuro siurblys, taip sakant, tam gale. Ir gaunasi dabar taip, kad kuros patenka į tepalą, tai yra du dažniausiai variantai, realiai nu gal du galimi variantai. Tai purkštukų gumelės, arba šitas vat reikalas, arba šita dar tarpinė gali būti bloga. Taigi šiuo atveju manau, kad šitas pats reikalas praleidžia, nes gaunasi tą patį ašisuką ir vakumo pompą ir kuro siurblį. Ir taip, tai žodžiu, mes patikrinom dabar tokį dalyką, ar, nu, taip sakant, per tą šelę, kur susisiekė, ten yra salnikėlis ir gali ten leisti. Tai mes čia vat padavėjom slėgių, tada užkišom čia su pirštu, nu, čia piški purškė per šičia taip lengvai, čia šiek tiek ten. Bet esmė tame, kad tai padavus slėgių oro, matosi, kad burbuliuoja čia va visur aplinkui, ten, kur yra vakumas, vakumo pompa, taip sakant, visas reikalas. Tai reiškia, kad bus čia žodžiu, nesandaru. Tai yra šitų siurblių REM komplektų, galima bandyti perrengti, manau, mes taip ir bandysim padaryti, nes čia reikia daryti pigesnį variantą. Ir šrotas, aišku, kai visada, tai neaišku, ką ten gausi. Vaginė daugis virtė važiuoklį, versija 2. Man asmeniškai prie jos dirbti nesikeikus neįmanoma. Ir dar čia antra dalis, kas šiuo atveju tikrai nereiškia geriau, lengviau ir protingiau, kad būtų padaryta. Aliuminės jau šakės gaunasi tos, į kur varžtas šitas linksmas, žymus jis sukasi. Ir jisai eina dabar biškį jau kitaip negu pirmoji versijoje, sakykim.
Tai padarytas varžtas neišlinksta kaip pirmoji versijoje, bet kadangi visas kelmas yra aliuminis, tada vyksta labai fainos korozijos. Čia žodžiu košmaras yra šitą varžtą iškarpstyti. Dar linksmiau negu pirmoji versijoje. Antras reikalas, kuris irgi paliktas nuo pirmosios versijos, amortiko viršus persisuka trim varžtais ir žodžiu tie trim varžtai, kadangi irgi korpusas čia yra aliuminis, tai jie tiesiog vat, išsukant sugalvoja reikia varžtui su sriegiu išsisukti, tiesiog sriegis prilimpa prie varžtų ir sukant varžtą gaunasi tas prilipęs sriegis galiukyje, sugadina visą kitą sriegį pakeliui išsisukant. Ir tiesiog neįmanoma tai to išvengti, tai labai linksmas, sriegis dingsta, nėra kaip prisukti viršaus. Tai visa laimė, kad šitoje vietoje va, galima dėti bus ilgesnį varžtą ir veržlę iš kitos pusės. Paėmėm čia tokį pabandymui ir galbūt ne tik pabandymui, tokį, supranti, exciting stuff. Yra čia toks reikalas, kur, žodžiu, nuo mūsų telefono pagalba gaunasi mašina atrakina ir užrakina. Priklausomai kokiu, nu, to prasme, mes prieinam prie mašinos atrakina, nueinam nuo mašinos užrakina ir nereikia nieko ten spaudyti ten pultelių ir galim net nesinešiot pultelių. Nu, tai iš vis ten, to prasme, galim nedėti jokios signalizacijos ten. Nu, čia tokia kaip nesignalizacija, čia tik tai užrakinta, atrakinti, jinai daro funkciją. Ir vieną žodžiu mes galim turėti tik tai paprasčiausiai raktelį ten be jokių kabančių pultelių, supranti, negražių ar gražių, nesvarbu, nu, čia toks kaip joks čia didelis minusas, bet, nu, visgi, taip sakant, švaresnis vaizdas toksai gaunasi, originalesnis. Ir tu tiesiog telefoną turi kišenėje, prie mašinos kažkokio atstumo atsirakina. Viską ten, žodžiu, nuo mašinos užsirakina, nereikia nieko nei spausti, nei traukti, nei iš kišenės, nei būt pasikabinus ant raktelio kažkokių velnių. Ir va taip turėtų viskas labai fainai būt. Taigi mes pasiėmėm šitą čia tokią firmą Crown. Šiaip neradau, niekur neradau informacijos, kaip čia kas jungiasi, netgi pinauto neradau tų laidų, kaip kur kas ką reiškia, kokį jungiasi čia. Tai manau, čia bus visai naudinga visam pasauliui, tik tai, kad lietuviškai labai nedaug kas čia supras. Na ir žodžiu, visas reikalas yra šitas šudukas. Čia, kaip matom, yra 6 laidukai, taigi funkcijų nebus labai daug, bet nėra ką norėti, čia kainuoja, atrodo, apie 20 eurų, jeigu neklystu. Taip, kad nėra brangus reikalas. Ir, aišku, kas svarbiausia, tai kaip gerai veiks šitas dalykas. Ar jisai normaliai, ta prasme, nu, kiekvieną kartą sureaguos, ar kartais nesuveiks. Nu, čia nieks nežino, čia jau laikas tik tai pasakys. Ir kaip jisai telefoną mato, dar, tai per Bluetooth'ą realiai. Reikia, kad Bluetooth'as būtų, aišku, jungtas. Ir, žodžiu, kaip susijungia su Bluetooth'u iš karto ir suveikia šitas reikalas. Taip sakant, iš praktikos tas Bluetooth'o susijungimas, kaip pavyzdys ausinė, nu, tai būna kartais užgrybauja lygtais, nors aš tų ausinių ten daug nenaudojęs ir panašiai, bet vienu žodžiu. O su šito reikalu bus matyt, aišku, tas sugrybavimas labai priklauso nuo pagaminimo to reikalo, aišku, ir nuo telefono, ten telefone galbūt reikės padaryti, kad niekad neužmigtų Bluetooth'as ar kažkas tokio, o gal nereiks, nu žodžiu, žiūrėsim, kaip veikia kas, bet svarbiausia, tai va dabar su pajungimu, tai čia viskas gan paprastai yra. Ir čia kiniečiai, kaip matau, biškį išvertę briednai instrukciją. Turim posūkių lemputį, kad reiškia, kai užsirakina ir atsirakina sumirksi, tai labai gerai matosi ir vaizdas. Nu, garso signalų išėjimo nėra, bet realiai garsą galim padaryti ir pajungę nuo to pačio laido, kad ir posūkiai mirksėtų ir tarkim, pipsikas pipsėtų tuo pačiu, tai mes ir girdėsim, kai užrakina atrakina. Ar ten kažką, tai bet ką galima ir sireną prijungti, bet nu, tiesiog niekad nekauks, tik tai su pipsėjimą darys. Toliau čia aišku maitinimo minusas, maitinimo pliusas. Tai toliau turim bagažinės atidarymas, tai sakyčiau labai smagus papildomas dalykas, kaip tokiam šudukui, kur realiai, nu, tokia priedo funkcija, tai faina. Galima aišku nebūtinai padaryti, kad čia bagažinę atidarytų, bet beleką galim padaryti, tiesiog čia minusą paduoda į šitą. Ir kad ir ką ten norim padaryti, tai tą ir padarys. O kaip tai padaryti, tai per telefoną mes apsą įsijungiam ir galim paspausti tiesiog ten bagažinės ir bagažinę atidaro arba užrakintą atrakint galim, jeigu ir esam prie mašinos. Čia dar kas patiko, tai vat vertimas. Turn release. Mhm. Ir aišku, dar išeinantis yra užrakto, tai atrakint ir užrakint. Tai čia, jeigu gerai suprantu pagal jų tą vertimą, tai NO tai bus reiškia pliusas, o COM tai minusas arba, ai ne, atvirkščiai gal. Vien žodžiu, čia reiks pažiūrėti, nes čia nesuprasi, nu, bent jau aš nesuprantu pagal šitus terminus COM ir NO.
Nors čia šiaip greičiausiai normalus žymėjimas, standartinis, kurio aš tiesiog nežinau. Dar turim komplektą pridėtą varžą. Nelabai žinau kam, nes čia nebuvo parodyta, kur čia kam galėtų jinai būti panaudota. Turim setupą lengvą tokį pažiūrėti, ar šis čia veikia kas ir kaip čia kas maždaug. Tai žodžiu, čia dabar tik tai rylyti girdisi, kai takši posūkių, kad sumirksėtų, pavyzdžiui, užrakinam. Tai vieną kartą takštena, reiškia mirktena vieną kartą, atrakinam. Du kartus takštena, du kart mirktena. Ir tuo pačiu atskirai, man atrodo, per kokį mosfetą ar kas čia valdys tą centrinį atskirai, nes čia du kart, mums nereikia, kad du kart atrakintų mašinos, to prasme. Tai jo. Ir toliau turim bagažinės atidarymą, kurį ant lemputis dabar pajungęs, pažiūrėti, ar čia kažkas ateina, nes nieks nesigirdi, kad takšteltų. Kaip matom, bagažinę puikiai atidarinėja, paduoda minusą. Tai dabar bandysim pasijungti ant tų centrinio laidų ir pažiūrėti, ką ten duoda. Nes man taip ir neaišku, ką reiškia tas NO ir COM. Ir išsiaiškinom, kaip čia kas, tai esmėtėme, kad atrakinimui ir užrakinimui paduoda minusą skirtingai tiesiog. Į vieną laidą minusą paduoda, kai atrakinam, į kitą laidą paduoda, kai užrakinam. Taip, kad dabar padarėm, kad į atrakinimo laidą pajungim lemputę minusą, čia taip sakant. Ir pačią lemputę kitą galą į pliusą, tai reiškia, kad minusą paduoda tas laidas. Tai užrakinam. Nieko aišku nevyks, nes tas laidas užrakinimo ši čia yra minusą, čia nepaduoda. O kai atrakinam, mirktelio tik vieną kartą, už tai, kad reiškia ir impulsą duoda centriniui tik vieną kartą. Relytė tik tai paduoda antrą kartą posūkiam, kad du kartus sumirksėtų. Nu, žodžiu, viskas čia labai neblogai, sakyčiau, veikia. Man patinka. Visos funkcijos veikia, čia tik tai biški nesąmonė šičia, nes čia nėra tokio dalyko, čia pas mane vietoj to laido žalio, kuris būtų langam uždaryta, kai tipo užrakini, yra reset mygtukas. Nu, bet žodžiu, nesvarbu, iš esmės man to ir nereikia. Viskas čia yra tvarkoje. Taip, suskaičiant tepalo filtrą, būtent šitų variklių, vat, kur, nu, čia bemo būtent yra, kur kiaurai prasikiša, nes, nu, kai kurių būna ant filtro įsikišęs tas pipukas, o čia yra, kad jisai atskirai, nusikeičiasi tik tai elementas. Taigi neimam taip, kad laikom už korpuso ir su kita ranka už filtro lupam į viršų, ar ten sukinėjam kažkaip, nes labai dažnai būtent šitų va būna, kad šitas šerdis nutrūksta, sulūžta, žodžiu, viduj filtro. Tai žodžiu, nuėmimas realiai kaip ir teisingas gaunasi, kad gaunasi su delnu spaudžiam čia ir su pirštais imam už filtro ir keliam į viršų. Nu, šį kartą labai lengvai nusėmė, tai realiai ir bet kokiu atveju čia būtų nusėmę, bet esmė kita, kad būna, kad įsėdė normaliai, tai žodžiu. Nu, esmė, kad saugus būdas taip yra nuimt ir viskas. Matyt, buvo labai prišalę langai, net raidys įsitaškė. Jaguar XJ8 keičiam galinio balkio saliam blokus ir žodžiu čia yra nupirkti nauji, bet jie kažkaip tai brokuoti arba netokie, tik tai labai panašus, aš iš vaizdo šiaip nieko nesiskiria, bet vat šiek tiek diametras skiriasi ir jie neįsipresuoja, o įkrenta tiesiog į balkį. Turim čia tokią Honda 2.2 dieselis, problema kad labai sunkiai kuriasi. Šalta tiesą sakant visai, galima sakyti, neužsikūrė niekad. Žvakės tikrintos geros. Klaida buvo įsimetus kuro slėgio. Taigi pažiūrim, kaip atrodo kuro slėgis. Pasižymim parametrus, koksai turi būti slėgis ir koksai yra. Sukam starterį ir matom, kad turi būti apie 60. O yra tik tais virš 10, kokia 13. Reiškia, nesukelia slėgio kuro. Ir kol nesukelia kažkokio tai slėgio, variklio kompas net neatidarinėja purkštukų. Ir aišku, mums nesikuria mašina. Na, o kuro slėgio gali nesukelti, jeigu siurblys, tarkim, blogos, jeigu kuro filtras susikišęs, jeigu slėgio reguliatorius grybauja arba praleidžia. Taip pat, jeigu, pavyzdžiui, purkštukai per grįžtamą gražina kuro. Pradedam nuo paprasčiausio. Žiūrim, kiek starteris sukant grįžta kuro per purkštukų grįžtamos. Šiaip jau turi labai labai nedidelis kiekis grįžti, o čia, kaip matom, vienas butelis jau gerokai pasipildęs. Tai reiškia, kad vienas purkštukas yra visiškai kiauras praktiškai ir jisai ir neleidžia tokį slėgio sukelt, nes gaunasi per jį išeina kuros ir, na, nesukyla slėgis sistemoje. Turime čia tokį E90 projektėlį, jis galima sakyti. 3,5 dieselis biturbo su dviem turbinom, viena didelį, kita maža.
Ir žmogus sugalvojo pasidaryti tokį projektėlį. Tai pradžiai keisim grandinės, ten visokie tepalai, viskas aišku pasikeis irgi. Ir toliau upgrade'as. Interkuleris rimtesnis, turbina guolinė ir išdidinta. Nusiėmėm išmetimo kolektorių ir matom kažkaip, kad kaip ir darosi populiaru, kad leidžia išmetimo dujas, taip sakant, prie šito galo už priekio variklio, kur prisisuka būtent. Jau ne pirmą kartą matau. Gal kažkaip nuo kaitros deformuojasi, kažkas gal nepaskaičiuota tiesiog. Ardomės link grandinių, kad nuimt priekinį tą dangtelį grandinių. Reikia atsukti vieną varžčiuką, kuris slepiasi po grandinę. Na ir nuėmus dangtelį galim matyti, kad yra apatinė grandinė padilus. Kadangi šliaužiko kampas jau pilnai prigludęs prie grandinės, tai dar aišku būna ir baisiau. Taip pat tarp tepimo taško ir grandinės pagal tarpą irgi galim spręsti. Na ir aišku iš to, kad įtempėjas yra įsitempęs stipriai jau daug išlindęs. Šitus svarbiausius dalykus galim matyti iš tikrųjų per skylę ten atsisukus, kad nereiktų ardyti pusę variklio ir kad sužinot ar sudilus grandinė, tai paskui parodysiu pabaigoje. Na o mūsų grandinėlė tai padilus normaliai, kaip matom čia kažkaip iš tikrųjų keistai dyla pa šitus apatinės grandinės. Ne visi nareliai, ne jinai bendrai, bet vat kas kažkelintas narelis yra išdilęs stipriai, kiti normaliai. Taip pat pakeisim tepimo tašką grandinių, ten būtent tos apatinės grandinės, kadangi problematiška ta grandinė, tai tašką pakeisti tikrai nepakenks, labiau kad jisai plastmasinis ir biški lygtais yra išlinkęs, kas plastmasėje kartais būdinga. Čia vat sumetim naujas grandinės ir kaip matom tarp šliaužikų ir grandinės dar yra tarpelis, kadangi jinai yra nauja ir neišdilus. Taip pat tarp tepimo taško ir grandinės irgi tarpas kitoks jau visai ir pats įtempėjas išlindęs žymiai mažiau. Štai ir turbinos palyginimai po kairę naujoji, po dešinę originalioji. Iš esmės po kairę esanti yra perdaryta iš originalios, tik tai viduriai pakeisti, sudėti guoliniai ten ašelės ir kaip matot padidinti diametrai įsiurbimo ir išmetimo. Išmetimo biškį teko dar davirinti čia, nes neužteko tiek ištekint, žodžiu, metalo neliko. Esmė, kad išdidinta yra rimtai. Dar kas skiriasi, tai tepimo taškas. Paprastai turbinai, taip sakant, duoda tepalo spaudimą tokį patį kaip ir visam varikliui, o guolinį reikia tepalo žymiai mažiau ir yra padarytas toks kaip ribotuvas. Nes jeigu duodam tokį patį kiekį kaip paprastai, tada mums turbina degina tepalą ir šiaip nieko gero. Čia galioja būtent guoliniai. O dabar kaip pamatyt, kiek mūsų grandinė išdilus, neišardant pusė variklio, atsisukam šitą zagluškę, kur fiksuojasi įtempėjas viršutinis grandinės. Ir galim matyti, kiek įtempėjas yra išsitempęs, koks tarpelis tarp įtempėjo ir grandinės, bei kiek pats įtempėjas yra išlindęs.